Dormeo. Gera būti namuose. Mūsų šeima yra aktyvi, mes keliamės anksti, daug sportuojam, daug dirbam, daug užklasinių veiklų. Tai iš tikrųjų būna, kad atsikėlusi 6 ryto, atsisėdi tik tai 9 vakare. Ir mūsų visai šeimai gyvenant tokį aktyvų gyvenimą yra labai svarbus poilsis ir miegas. Pristatome Dormeo Memosan Rollup ančiužinį, kuris bet kurią nepatogią sofą paverčia komfortišką lovą. Išviniokite jį, patieskite ir mėgaukitės atpalaiduojančiu miegu. Nepakartojama komfortą užtikrina ančiužinio laidumas orui ir nuolatinis gaivumas. Man kokybiškas miegas yra komfortas, aš pakankamai jautri esu. Kaip vyras juokiasi, pas mus miegamajam nėra net laikrodžio, nes aš girdžiu tiksėjimus visokius. Įsigijus ančiužinį, įspūdis iš tikrųjų buvo labai didelis, nes miego kokybė iš karto pasikeitė. Būna atsiguli ir 11:30, 12, tai turi apie 6-7 valandas, tai stengiasi, kad jis būtų komfortiškas, patogus miegas, nes tai yra visos dienos variklis. Memosan Rollup pagamintas iš kokybiškos, elastingos, itin orui laidžios EcoCell medžiagos. Be to, viršutinį jos sluoksnį sudaro 2 cm memory viskozės elastinės medžiagos. Pastaroji tobulai prisitaiko prie kūno formos ir temperatūros. Galiausiai, orui laidus 3D audinys ančiužinio šonuose užtikrina nepaliaujamo oro cirkuliaciją iš visų pusių. Kai kažkokia yra bloga ar buvo bloga naktis, tu apie ją prisimeni, bet geras daiktas jis labai greit pasimiršta iš tikrųjų. Tu esi žvalus, tu esi patenkintas, tu iš tikrųjų nieko nekaltini, ar ten blogas miegas, ar ten žmona vartosi, ar ten buksnoja į tave. Vadinasi, miego dabar gerai. Tad skambinkite šiandien ir jau artimiausią naktį atsipalaiduokite taip, kaip niekada anksčiau. Kas ryt prabuskite žvalus ir geros nuotaikos. Nepramiegokite savo gyvenimo. Ilsėkitės naktimis. Skambinkite dabar, įsigykite internetu arba apsilankykite mūsų parduotuvėse.